Pastebėjo draugai jūs, kad kažkur jūsų aplinkoje buvo žmonės, kurie taip pat su jumis gal gerdavo alų, žaisdavo futbolą, nebūtinai dėl alkoholizmas tas kartino, bet čia toks mano posakis. Žaidė šachiškiam, mokinosi tam pačiai klasėje, plaukė tam pačiam baseinė, arba šiai tiesiog leisdavo laiko kartu ir staiga jis iššovė. Iššovė, uždirbo milijonus, tapo turtingas, kažkas tapo žymus, nors toks pat kaip jūs buvo, kas atsitiko, jis neturėjo jokių įgūdžių. Jums taip atrodo. Jis neturėjo nieko ypatingų savybių. Iš tikrųjų, taip yra. Ir aš užduodavau savo tą klausimą. Bet aš radau atsakymą. Noriu sužinoti, kas tai per atsakymas. Tai yra žinios. Jisai sumokėjo kainą už tas žinias. Ir jūs tą kainą irgi turėsit mokėti. Jeigu norėsite virš. Tai yra kažkas sužinojo, kažkas suprato ar išmoko. Ir tai išvedė į kitą lygį. Padarė to, kas jis yra. Be abejo, galim būti ekspertų, dažniausia tie, kas nepasiekė nieko, ir ekspertas žino, kad tai yra neįmanoma, jam pasisekė, pinigai, kaip uždirbo pinigus, pinigai prie pinigų limpa, kai nebuvo pinigų, pasisekė su to partneriu, pasisekė dėl to, buvo geras laikas, gera niša, paėjo, aš negalėjau, eksperto nuomonė, bet jinai nieko neturi su realybė, nes jūs jau mokat kainą. Kainą už savo mokymus. Jūs neinvestavote save. Jūs nemokėjote už save. Ir todėl jūs esate ten, kur esat. Jeigu jūs norite viršų, investuokite save. Tai yra ta kaina, kuri verta sumokėti. Štai kodėl mokymai yra svarbiausia. Štai kur turi būti visi pinigai nukreipti. Nei rūbus, nei maistą, nei vyną, božolė ar ten kokį nors. A būtent į žinias, nes jos jums duos visą tai, ką jūs tik gali svajoti. Būtent tai. Ir todėl, jeigu jūs laikotės, kad jūs esat labai kietas, visas žinias, visi žinot atsakymas, bet rezultatas pas jūs yra mažas, silpnas žinios. Investuokite žinias. Galite daryti pas mane mokytis. Nebūtinai, bet pas tokius kaip aš. Praktikus, ne teoretikus.